prie Petrilevičiaus. Žingsniai. Toks teisėjas iš sproginės akis. Petrilevičius. Ta priežastis, kodėl nepataikė, bet privalo įmesti. Va. O! Ką tik buvo užsiminęs apie tai, kad nugarą nežaidžia Petrilevičius. Iš Gebena yra greitesnis. Čia silpna, bet turėjo užtverti stiprią kairę pusę. Labai pusiau stačiomis kojomis gynėsi Gebenas. Tikrai silpna asmeninė gynyba. Kopas aukštesnis žaidėjas, puikiai besiginantis. Stato Liokavičių, Rokas Jakubaitis dirbo. Liekūnas nardo baudos aikštelėje. Taip. Išplovė arenos parketą. Kietai, vokų pas gynybą, reikia mes Mirkovičiui. O! Lavernas buvo laisvas, šiek tiek vėliau gauna kamuolį. Ir Jankūnas, čia aukščiausias lygis. Patais atšokusi kamuolį, nors tik žinome, Paulius didelį šuolį tikrai nepasižymė, turi puikią uoslę. Milas ant suolo, vokų pas vietoje jo pasirodant parketo, kad dar labiau vargintų Mirkovičių. Taip jau matosi, trūksta Smarvės Mirkovičiui ir paskutinis epizodas gynyboje. Ta rodė, kai vėlavo prie Liekavičiaus, vangiai lindo iš užtvaros. Markas Blaževičius ir Karolis Lukošiūnas nepajudinami. Matot atsarginių žaidėjų suolo, vėl Jakubaitis išimamas iš penketuko, grįžta Grigonis, grįžta Lovernas vietoje Martino Gebeno. Blaževičiui, Lukošiūnui pliusas tik tas, kad galbūt į dušą nereiks eiti. Revičiaus užtvarą Giedraičiui. Antrą kartą klysta. Bet ne pirmą, kai Giedraitį šiandien, nežinau, penktą kartą gal slysta, ar sportiniai bateliai netinkami, net kiti žaidėjai neslidinėja. Šiandien kaip ant ledo Karolis Giedraitis. Ar pavargo, nusilpo, sunku pasakyti. Labai nesiseka, ar už linijos užkliūna. Milaknis atkovoja, norėjo mesti tyčią į varžovą, nepavyko ir... Šiandien taškai Venslovo, ketvirtasis taškas, na, šaunuolis šis jaunas žaidėjas, nedrebina kinkų, drąsiai kyla nuo suolo, atakuoja, pataiko antrą kartą šiandien į žaidimo pasvalyje.